Čia Laisvės alėjoje 2017 metais buvo atidengta Jono Vileišio skulptūra. Jis buvo pirmasis ir ilgametis Kauno burmistras, kuris pakėlė Kauną iki Europos didmiesčio lygio. Vileišių šeimoje vyresnis brolis, į kurį lygiavosi daugumo šeimos narių, buvo Petras Vileišis. Jis aukšto išsilavinimo žmogus, talentingas inžinierius, pramonininkas, mecenatas, kultūros, visuomenės ir tautinio sąjūdžio veikėjas, vienas pirmųjų Lietuvos verslininkų verslininkystės ideologų. Į diskusiją apie Petro Vileišio asmenybę ir darbus kviečiame Kauno Jono ir Petro Vileišių mokyklos bei Stepono Dariaus ir Stasio Girėno gimnazijos mokinius. Labadiena visiems. Sveiki. Verčiant istorijos puslapius randame ir Vileišių pavardę. Vileišių giminės vyrai ir moteris paliko ryškius pėdsakus Lietuvos istorijoje. Broliai Petras, Antanas, Jonas buvo lietuvių tautos žadintojai. Lietuvybės reikalai susirūpinę dar 19 amžiaus antroje pusėje. Gimė gausioje Pasvalio ūkininko šeimoje, jie išsiskyrė drąsa ir išmintimi. Nuo mažų dienų siekė mokslo, sau kelia tikslą dirbti Lietuvai. Kaip ką tik matėme, Kauno moksleivių techninės kūrybos centro kino studijos nariai šiandien pakvietė jūs pokalbį diskusijai apie vieną iš brolių Petro Vileišio asmenybę, jo darbų reikšmę šiandienai. Su mumis pasiruošusios diskusijai Kauno Jono ir Petro Vileišio mokyklos ir Kauno Stepono Dariaus ir Stasio Girėno gimnazijos komandos. Mes, Kauno moksleivių techninės kūrybos centro kino studijos narės, aš Samanta. Ir aš Austėja. Šios diskusijos ekspertas Kauno miesto muziejaus, istorikas, daktaras Simonas Jezavita. Žodis jums. Prašome pasakyti, ar tikrai reikia žinoti, kas vyko praeityje. Labą dieną, gerbėmieji. Iš tikrųjų, malonu man, na jau eilinį kartą turbūt būti šios diskusijos ekspertu, ne šios būtent skirtos Petrui Vileišiui, tačiau skirtos mūsų kūrybingosios moksleivijos dalies diskusijų skirtų įvairiems mūsų labai svarbiems istorijos personažams. Petras Vileišis be abejotinai yra vienas iš tokių žmonių ir sakyčiau, tai atsako į štai vedėjos pasakytą įžanginį klausimą, be abejo, istoriją žinoti verta. Ji mus moko, ji veda mus tam tikrą kryptimi, na ir ypatingai žiūrėkite, jeigu mes tų pamokų neišmokstame, tai kartais priverčia iš naujo pereiti tą etapą. Tai Petras Vileišis iš tikrųjų yra labai puikus pavyzdys to 19 amžiaus pabaigos, būtent epochos netgi, kuri formuoja brandžias asmenybės ta prasme, kad tai yra žmogus, kuris įgyja suvokimą, kas yra privatus kapitalas, kokia yra jo svarba. Na, tai linkiu jums gražios ir kūrybingos diskusijos. Ačiū labai daktarui istorikui Simonui Jezavitai. Komandų narius prašau prisistatyti. Pradėti kviečiu Kauno Stepono Dariaus ir Stasio Girėno gimnazijos komandą. Sveiki, esu Patricija ir laisvalaikiu mėgstu domėtis istorijas, skaityti knygas ir taip pat savanoriauti. Sveiki, esu Jūra, lankau dziudo, taip pat labai mėgstu fotografuoti, o laisvalaikiu dievinu visokius istorinius protmūšius bei viktorinas. Sveiki, mano vardas Tieva Škūnaitė. Aš laisvalaikiu labai mėgstu skaityti knygas ir sportuoti ir šiaip būti gamtoje ir taip toliau. Sveiki, aš Saulė ir laisvalaikiu groju gitarą ir tikrai skaitau knygas ir taip pat mėgstu savo noriauti. Labadiena visiems, esu istorijos mokytoja Gabrielė Kamarauskaitė ir labai džiugiuosi, kad šis projektas vyksta ir toliau ir galime gilintis į visas šias istorinės asmenybės, pažinti jas dar labiau negu istorijos pamokose. Prašau prisistatyti Kauno Jono ir Petro Vileišių mokyklos komandos narius. Sveiki, esu Matas. Per mažai žinome apie tuos, kurie kūrė Lietuvą. Tai Lietuvos pamatai, tvirti, amžini. Noriu kuo daugiau žinoti apie juos. Sveiki, mano vardas Agnė. Domiuosi mūsų šaknimis, ne tik šeimos, bet ir tautos. Jūs juk netekę šaknų, sunyksime kaip medžiai. Man svarbios ir šeimos, ir tautos šaknis. Aš domiuosi Lietuvos praeitimi. Diena, esu 8 klasės mokinys Ugnius Šukutis. Mokyklos pavadinimas mane įpareigoja domėtis Lietuvos istorija. Suprasti, kad yra žmonių kaip kalnų ar miškų, kurių dydį gali suvokti tik atitolęs nuo jų, bei būti pilietiška.
Dažniausiai girdime apie tuos, kurie neverti dėmesio. Ir ar ne per mažai žinome apie mūsų valstybę. Aš Ramintą Pavilaitytę ir domiuosi, ir man yra svarbi Lietuvos praeitis. Tik iš praeities galima pasisemti stiprybės. Sveiki, esu Domas, Vileišių vardo mokyklos mokinys. Tai mane, kaip ir visus mūsų mokyklos mokinius, įpareigoja būti pilietišku. O pilietiškumas neatsiejamas nuo istorijos. Taip, aš domiuosi Lietuvos praeitimi. Sveiki, aš istorijos mokytojas Artūras Šepinys. Aš labai mėgstu istoriją ir noriu, kad vaikai ją labai pamėgtų. Prieš pradedami pokalbį pažiūrėkime Kauno Jono ir Petro Vileišių mokyklos kūrybinės komandos paruoštą trumpą filmą. Petras Vileišis, amžininkai jį vadina geruoju tautos genijumi. Pats Petras Vileišis, tartum įsipareigodamas visam gyvenimui, sakė, kol būsiu gyvas, dirbsiu tėvynės labui. Būsimasis tautinio judėjimo organizatorius ir mecenatas, švietėjas, inžinierius, valstybės veikėjas pasaulį išvydo prieš 170 metų Medinių kaime Pasvalio rajone. Nuo 1861 metų mokėsi Panevėžyje, o 1870 metais aukso medaliu baigė Šiaulių berniukų gimnaziją. Toliau Petras Vileišis mokslus tęsė ir savo svajonę siekė Peterburgo universitete, fizikos ir matematikos fakultete, kur 1874 metais įgyja matematikos mokslo kandidato laipsnį. Tačiau gabiajam jaunuoliui to negana. Jis studijuoja Peterburgo kelių institute ir 1880 metais paskiriamas į Maskvos apygardos geležinkelio kelių valdybą. O čia prasideda Petro Vileišio kaip inžinieriaus geležinkelio tiltų statytojo karjera. 1883 metais valdyba Petrą Vileišį išsiunčia į Belgiją, kuris susipažįsta su nauja geležinkelio tiltų statybos technologija, panaudojant kesonus. Ilgainiui jis išgarsėja kaip žymus kesoninių pamatų tiltų specialistas ir itin aukštus kokybės reikalavimus keliantis statybos medžiagas teikiančioms įmonėms. Per 8 komandiruotės mėnesius išbrokavo pusę belgų parduodamos geležies kiekio, nes jis netitiko kokybės reikalavimų. Jis nenolaidžiavo, nežinojo, kokių katastrofiškų pasekmių tiltui gali turėti panaudotas nekokybiškas metalas. Rusijos imperijoje Petras Vileišis suprojektavo ar pastatė apie 100 tiltų, pats projektavo ir vadovavo tiltų statybos darbams per 6 upes. Daugelis jo pastatytų tiltų sėkmingai atlaikė laiko išbandymus. Lietuvoje Petrui Vileišiui neteko statyti tiltų, tačiau 1897 metais jis pastatė tiltą per Narevo upę, netoli Varšuvos. Per 20 metų Petras Vileišis, kaip stiprus savo specialybės žinovas ir organizatorius, susikrovęs milžinišką 830 tūkstančių auksinių rublių kapitalą, 1890 metais sugrįžta į Lietuvą. Vilniuje, Antakalnyje statosi savo namus, kurie nuo pat pastatymo naudojami visuomenės ir kultūros labui. Savo sukauptą kapitalą naudoja ne tik lietuvybės stiprinimui, bet atrado gamyklas, kuriuose įdarbina lietuvius. Petras Vileišis nusipirkė žemės sklypą Poltavos gatvėje, pastatė geležies dirbinių gamyklą. Gamyklai vadovavo inžinierius Antanas Macijauskas, baigęs Peterburgo technologijos institutą. Mechaninis cechas gamino valstybinių įmonių bei įstaigų užsakytus stambius metalo dirbinius, rezervuarus, cisternas, kesonus, geležinkelių iešmus ir šviesoforus, geležinių tiltų detales, kurias parduodavo Rusijos tiltų statybos ir geležinkelių tiesimo rangovams. Petras Vileišis buvo vienas pirmųjų verslininkų, kuris reikalavo aukštos verslo kultūros, dorovės ir, žinoma, rodė ją pats. Tautiečiams atskleidė daugybę amatų perspektyvas, diegė modernų požiūrį į juos bei žemės ūkį, pramonę. 1908 metais Petras Vileišis vėl išvyksta į Rusiją statyti tiltų, bet po bolševikų perversmo netenka viso savo sukaupto kapitalo. Ir 1921 metais grįžta į Lietuvą, į Kauną. Dirbo susisiekimo ministerijos inžinierių korpuso viršininku. O 1922-23 metais Lietuvos susisiekimo ministru. Čia gimsta mintis tiesti geležinkelį nuo Šiaulių iki Palangos.
Dėl pinigų stygiaus kurį laiką projektai nebuvo vykdomi. Tiesa, pirmasis projektas nebuvo užmirštas ilgam. Jį valstybė įgyvendino dviem etapais. 1924-26 metais nutiesti Šiaulių Telšių, o 1929-32 Telšių Kretingos ruožai. Petro Vileišio nuopelnai lietuvių tautai labai dideli. Jo atminimas pradėtas įamžinti dar nepriklausomoje Lietuvoje. Vileišio vardu pavadinta aikštė Kauno Žaliakalnyje, tiltas per Nerį, mūsų mokykla, Pasvalio gimnazija. Kaune prie karo muziejaus yra pastatytas Vileišio biustas. Vilniuje atidengtas paminklams broliams Petrui, Jonui ir Antanui Vileišiams. Petro Vileišio gyvenimas, jo darbai yra iškilus tėvynės meilės liudijimas, sujungęs verslą, dorą, tautiškumą, vardan tos Lietuvos. Prisiminime Petro Vileišio, vienos iškiliausių Lietuvos asmenybių gyvenimo momentus. O dabar įsiskiriame, susitiksime po reklaminės pauzės. Tikimės, kad buvote sutelkę dėmesį ir jau esate pasiruošę diskusijai. Petras Vileišius, talentingas inžinierius, Lietuvos politinis ir visuomenės veikėjas, pramonininkas, prie Lietuvos pamatų kūrimo prisidėjęs ne tik idėjomis, laiku ir turtu. Klausimas Kauno Jono ir Petro Vileišio mokyklos komandai. Petras Vileišius pristatomas kaip talentingas inžinierius. Kuo pagrįstas šis teiginys? Kokius Petro Vileišio darbus šioje srityje žinote? Kuo jie ypatingi? Esu įsitikinęs, jog Petras Vileišius buvo išties talentingas inžinierius. Savo karjerą pradėjęs Maskvos apygardos geležinkelio kelių valdyboje. Serpuhovo kelio ruožo viršininko padėjai. Vėliau dirbo Polesės geležinkelio pirmosios eilės darbų vykdytojai, distancijos viršininkų. Jam vadovaujant per Pelkės nutiesta 20 km geležinkelio, pastatytas tiltas per Pripetę upę. Ambicingas inžinierius siunčiamas į Belgiją, susipažinti su nauja geležinkelio metalinių tiltų statybos technologija, panaudojant kesonus. Būtent Petras Vileišis paskirtas Ufos Zlata Usto geležinkelio, kurio trasėjo labai sudėtingų reljefų statybos pirmosios eilės ruožo viršininkų. Už gerai atliktą darbą padėka inžinieriui, reiškia pats Rusijos imperijos susisiekimo ministras. Petras Vileišis domėjosi inžinierinėmis naujovėmis. Buvo reiklus savo bei medžiagų naudojamų tiltų statybai kokybė. Belgijoje per 8 komandiruotės mėnesius išbrokavo pusę belgų parduodamos geležies kiekį, nes jie netitiko kokybės reikalavimų. Jis nenuolaidžiavo, nežinojo, kokių katastrofiškų pasekmių tiltui gali turėti panaudotas nekokybiškas metalas. Manau, jog šios charakterio savybės būtinos talentingam inžinieriui. Ilgainiui Petras Vileišis Rusijos imperijoje išgarsėjo kaip kelių geležinkelio tiltų, jų kesoninių pamatų statybos specialistas. Petras Vileišis statė tiltus ir Latvijoje, per Lielupę Jelgavoje, Baltarusijoje per Dnieprą ir per daug. Šį ir daugiau nei 100 inžinieriaus suprojektuotų ir pastatytų tiltų sėkmingai atlaikiusių laiko išbandymus dar kartą patvirtina teiginį, jog Petras Vileišis buvo talentingas inžinierius. Gal kita komanda turi papildyti? Tai tikrai sutinku su kolega iš kitos mokyklos už viską, ką jis pasakė, bet taip pat, manau, yra labai svarbu paminėti, kad jis pastatė virš 100 tiltų Rusijos teritorijoje ir taip pat 1926 metais Lietuvos universiteto technikos fakultetas suteikė jam garbės daktaro inžinieriaus vardą, kad tai yra tiesiog apdovanojamas, kuris įrodo, koks buvo gerbiamas inžinierius. Ir taip pat jis statė ne tik tiltus, bet ir pastatus, ir vienas iš jų stovi net Vilniuje, Antakalnio gatvėje 6. Tai buvo Vileišių rūmai, kurie atspindėjo anuomet 19-20 amžiaus architektūros statybos tendencijas. Na ir vėliau tas namas buvo labai svarbus tautinio judėjimo traukos centras, bet tai tik įrodo, kad jis, koks jis inžinierius buvo visapusiškas ir koks jis yra iš tiesų talentingas. Petras Vileišis įgijo gamtamokslinį ir techninį išsimokslinimą. Mokėjo svetimų kalbų,
graikų, latinų, vokiečių, prancūzų, anglų, lenkų ir rusų. Galėjo skaityti pasaulinę literatūrą, todėl galėjo dirbti pelningą geležinkelių ir tiltų inžinieriaus darbą, kuris jam padėjo sukaupti didelius turtus, reikalingus tolimesniems tikslams. Inžinierius – gerbiama, gerai apmokoma profesija. Kaip manote, kodėl šiais laikais, kai mokslas lengviau prieinamas, aplink visose srityse išmanusios technologijos, taip trūksta inžinierių specialistų? Manau, viskas prasideda jau mokyklose. Šiais laikais, kai žmonės gyvena laisviau ir lengviau, ne visi turi motivacijos atrasti kažką naujo bei naudingo. Taigi, jau mokyklose besirinkdami modulius dažnai renkamės tai, kas neapkraus mūsų kasdienybės ir nereikalaus daug darbo. Taip pat manau, jog nesirinkti inžinierijos mokslo jaunas žmogus skatina neadekvatus darbo užmokestis. Šiandien mūsų aptariamas Petras Vileišis buvo ne tik didis kultūros ir visuomenės veikėjas, visų pirma, jis buvo inžinierius. Būdamas inžinieriumi, tais laikais jis uždirba pinigus, kuriuos naudojo Lietuvos labui. Tai aš manau, kad taip pat galbūt yra kaltas susiformavęs stereotipas, jog inžinierija tai yra berniukų specialybė, o ne mergaičių. Na ir gyvenime nematome pavyzdžių apie garsias inžinierės. Kaip manote, kodėl Petras Vileišis praturtėjęs, sėkmingas karjeroje viską metė ir 1898 metais grįžo į Lietuvą? Aš manau, kad jis grįžo į Lietuvą, nes Rusijos valdžia pamačiusi savo politikos lietuviškose gubernijose pasekmes, po truputį pradėjo keisti savo politiką. Jei anksčiau visa veikla buvo paremta draudimais, tiek ekonominiais, tiek religiniais, tiek tautiniais, tai 19 amžiaus pabaigoje politika tapo lankstesnė. 1897 metais buvo panaikinti ekonominiai draudimai katalikiško tikėjimo verslininkams, sumažinti įvairūs mokesčiai lietuviams ir katalikams. Ačiū labai. Petras Vileišis, būdamas itin gerai išsimokslinęs, suprato, kad norint lietuvius prikelti iš tautinio apsnūdimo, nepakanka vien tik sužadinti jų meilę tėvynės praeičiai ir kalbai. Kurti daug žadančius ateities planus. Reikia imtis konkrečių veiksmų jų materialinį padėčiai gerinti. Kokių konkrečių veiksmų jis ėmėsi, kad šios mintis nebūtų vien tušti žodžiai? Remiantis Jono Aničio, Petro Vileišio šviečiamoji veikla yra itin svarbi lietuvių tautinio atgimimo ir kultūros istorijai. Jo raštai, keliaudami kartu su kita draudžiamąja spauda knygnešių pramintais takais, lietuvių šeimas atnešė daug naujovių. Mokė ir skatino ūkininkauti, kultūringiau gyventi, atskleidė daugelio paslaptingų gamtos reiškinių esmę. Stiprino tautinę savimonę, kūrė Lietuvos ateities viziją. Mykolas Biržiška tvirtino, kad per 20 metų Petras Vileišis savo lėšomis ir daugiau nemokamai išleido apie 100 šviečiamojo turinio knygelių. Vileišis pateikė reikalingiausių žinių iš fizikos, matematikos, chemijos, kosmetologijos, geologijos, geografijos, meteorologijos ir kitų sričių. Jis aiškino apie kalvystę ir liejininkystę, daro mašinose sandarą bei jų veikimą. Knygų spausdinimą aprašė fabriko įrengimus ir daug kitų dalykų. Vienas laikraščio Aušra leidimo iniciatorių ir autorių. Aušra ir 1889 metais pradėta leisti laikraštį Varpas, rėmė savo lėšomis. Persikėlęs gyventi į Vilnių 1900-aisiais, čia įkūrė geležies dirbinių gamyklą. Įdarbindavo lietuvius darbininkus, inžinierius tarnautojus. Dirbti tautinės kultūros darbą Vilniuje telkė žymiausius to laikotarpio lietuvių savonės veikėjus. Gavęs valdžios leidimą įsteigė spaustuvę. Pradėjo leisti pirmą lietuvišką dienraštį Vilniaus žinios. Taip dabar norėjo Jūra su Patricija papildyti trečią klausimą. Petras Vileišis, kaip ir kiti jo du broliai, visada sakė, kad reikia gyventi Lietuvai, o ne iš Lietuvos. Ir jis buvo vienas žymiausių Lietuvos tautos švietėjų, nes jam buvo svarbu, kad Lietuva vystytųsi kaip valstybė. O valstybė visą laiką yra svarbiausia kalba ir kas ją kalba. Todėl jisai iš savo uždirbtų lėšų leido knygas, laikraštėlius, taip pat ir pats jas rašė, kad tik lietuviai skaitytų, kalbėtų lietuviškai ir mūsų tauta nemirtų. Petras Vileišis turėjo posakį, jeigu vabalai turės maisto, tai pradės ir kultūrą kurti. Kaip pakomentuotumėt? Būdamas itin išsimokslinęs, Petras Vileišis suprato, kad kurgiant pilvui meilė tėvyniai,
gimtai kalbai tampa antrailių dalykų. Jis tikėjo, jog tik paskilusio iš skurdo lietuvio širdyje bus galima pažinti ir puoselėti meilį vietą. Būtent tai ir turėjo galvoje Petras Vileišis sakydamas, jeigu vabalai turės maisto, tai pradės ir kultūrą kurti. Manau, maistu šiame posakyje vadinamas kiekvieno lietuvio bei visos Lietuvos gerbūvis. Petras Vileišis daug lėšų ir jėgų skyrė Lietuvos ekonominiam ir humanitariniam švietimui. Savo įmonėse stengiasi darbinti lietuvius darbininkus. Bendradarbiavo su Aušra, Varpu ir kita nelegalia spauda. Juos rėmė materialiai. Petras Vileišis suprato, kad augant gyventojų skaičiui ir žemės ūkio bus neįmanoma pragyventi. Dėl vienintelio alternatyva – imtis prekybos ir pramonės. Petras Vileišis yra pirmas ryškus prisikeliančias Lietuvos pramonininkas – kultūrininkas. Kultūrininkas iki bankroto. Ir taip, mano nuomonė, pasvarbiausias Vileišių darbas ne tai, kas leidžiausi dirbti, o tai, kas žemėje tvarką daro. Ir ta žemė yra Lietuva. Todėl ir dirbo jai, Lietuvai. Be to, Petrui Vileišiui rūpėjo ir tautiečių švietimas, ir materialinė gerovė. Todėl ne tik mokė tautiečius, bet savo įmonėse stengiasi darbinti būtent juos, lietuvius. Suvokus Petro Vileišio principus, tikrai darosi aišku, kodėl jis savo gyvenimą paskyrė Lietuvai. Jeigu bus patenkinti patys paprasčiausiais poreikiais, tada žmonės norės tobulėti, mokytis ir kurs kultūrą savo šalyje. Taip pat turiu klausimą. Gal žinote, kas iš jūsų ruošiasi įgyti techninės krypties specialybę? Tai dabar, kai mes dar tik aštuntokai, sunku pasakyti, ar rinksimės inžinieriaus profesiją. Bet su projektavimu mes jau susidūrę dar šeštoje klasėje. Aišku, tiltų neprojektavimą, nestatymą, tačiau projektavimą svajonių kambarį, kurį reikėjo atlikti tam tikrus matavimus, daryti brėžinius, skaičiuoti. O šiais metais dalis mūsų klasės mokinių, iš dalyvaujančių čia Raminta ir Matas, dalyvauja KTU organizuojame projekte Pastatyk savo svajonių namą, kur vadovaudami statybos ir architektūros fakulteto studentų ir dėstytojų projektuos ateities namus. Tad aš manau, kad ir iš mūsų kas nors tikrai rinksis inžinieriaus profesiją. Kurie Petro Vileišio darbai jūsų manimų svarbiausi Lietuvai? Kodėl? Mano nuomonė, Petras Vileišis padarė daugybę darbų, kurie yra be galo svarbus Lietuvai. Bet mano nuomonė, svarbiausi iš jų buvo jo kaip švietėjo darbai. Leidžiamos knygos, lietuviškųjų knygų spausdymas ir parama įvairių parodų rengimui. Tengiu tikiu, jog labiausiai žmonės reikia šviesti ir mokyti, norint išsaugoti lietuviškumą ir meilę savo gimtai tėviniai, kaip darė gerbiamas Petras Vileišis. Kokiamis asmeninėmis savybėmis Petras Vileišis pasižymėjo? Ar ši asmenybė gali būti sektinas pavyzdys jums? Visų pirma, Petro Vileišio asmenybė žavė ypatingą meilę savo tėviniai Lietuvai. Tai aukščiausio lygio patriotas, savo milžinišką sukauptą turtą paukojęs Lietuvos labui. Be to, jis tautos žadintojas ir didžiulė atrama inteligentijai. Jis kryptingai siekė užsibrėžto tikslo ir studijuodamas, ir dirbdamas, ir kovodamas už spaudos laisvę. Mano nuomonė, Petras Vileišis darbe aukščiausio lygio profesionalas, novatorius ir organizatorius. Jis ne šiaip verslų žmogus, jis reikalavo aukštos dorovinės kultūros versle, pats rodė pavyzdį, reiklus savo ir kitiems verslo partneriams. Apie pinigus taip pat turėjo savo nuomonę, sakydamas, kad ne visada turtai atneša laimę, kad tik išmintingas žmogus gali prasmingai pasinaudoti turtu. Doras ir sąžiningas praturtėjimas trunka ilgiau, bet yra patvaresnis. Jis nekarta šelpė dailės parodų bei lietuvių kalbos kursų organizavimą, mokyklų steigimą, karo metu išleido dalį savo namų Antakalnyje našlaičių prieglaudą. Petro Vileišio gyvenimas, jo darbai yra iškilus tėvynės meilės liudijimas, sujungęs verslą, dorą, tautiškumą, vardan tos Lietuvos. Petras Vileišis yra sektinas pavyzdys ne tik man, bet ir visiems mums. Sąžiningas verslas, nesivaikimas lengvai uždirbamų pinigų, jų panaudojimas kilniems tikslams turėtų tapti visų verslininkų tikslu. Meilė tėviniai, noras nesavanaudiškai padėti savo krašto žmonėms, tai tikrai sėkmės pavyzdys mūsų kartai. Aš norėčiau pasakyti, kad va, Petras Vileišis skirtingai nuo dabartinių politikų skiriasi vienu tokiu bruožu. Dabartiniai visi politikai yra karjeristai. Petras Vileišis buvo idealistas. Tai yra ta žmogus, kuriam nerūpėjo dideli turtai,
O svarbiausias tikslas tai buvo Lietuvos sėkmė. Ačiū dalyviams ir suteikėme žodį diskusijos ekspertui, istorikui, daktarui Simonui Gezavetui. Prašome apibendrinti. Ačiū visiems už diskusiją, kadangi jūs joje stengiatės parodyti savo įžvalgas, pasisemti šitą iš Vileišio turtingo paveldo, šio biografijos faktų. Na, bet manau, svarbiausia žinutė jums pavyko surasti ir perduoti laidos klausytojams. Tai aišku, būtent pabrėžti tą idealizmo gislelę, kadangi žmonių pasiekusių daug savo ar ne kažkokioje karjeros sferoje gyvenime per visą, taip jeigu žiūrėtume ilgą žmonijos istoriją, netrūksta. Turėjusių ypatingų pasiekimų ar ne, kažką daug nuveikusių. Vis dėlto tų idealistų, va, kaip ir kalbėjęs neseniai mokytas pastebėjo, nėra tiek daug. Ne? Daug kas žiūri savo asmeninės naudos ir pasiekia daug. Tai irgi yra gerai, negalim sakyti, tai savaime yra blogai. Bet tas dar aukštesnis laiptelis yra, kai tu sugebi dalinti su kitais, sugebi matyti kitą žmogų, matyti aukštesnius kažkokius tikslus ir dėl jų stengtis, dėl jų savo tą gerbuvį kartais ir paukuoti. Tai va čia iš tikrųjų tai yra tas labai geras pavyzdys ir man džiugu matyti, kad iš tikrųjų abi kalbėjusios komandos tokių dalykų išvelgė, juos surado ir iš tų Petro Vileišio biografijos faktų pristatė mūsų klausytojams. Tai ačiū jums labai už tai ir be abejo didelės sėkmės tolimesnėse diskusijose. Ačiū labai. Dar kartą ačiū visiems dalyvavusiems. Iki susitikimo kitose diskusijose. Iki.